labai svarbi ir iškilė ir tikrai labai labai minėtina. Šiandieną čia susirinko įvairių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kraštų, Ukrainos, Baltarusijos, dabartinės Lenkijos, tačiau lietuviškosios dalies, Latvijos kilmingųjų atstovai, mūsų LTK atstovai, mūsų bajorija, Lietuvos bajorų sąjungos vadovybė. Nevardinsiu visų pavardėmis, nes užtrukčiau bent pusę valandos tikrai. Dalyvauja ir mūsų nepriklausomybės akto signatarai, visa eilė garbių žmonių, seimūnų, delegatų, drįstu ištarti žodį suvažiavimo, 110-ųjų metinių paminėjimo proga įvykusio 1905 metais Didžiojo Vilniaus Seimo, na galbūt ir kaip savotiška atmaina, tada buvo dalyvių deklaruojama, kad apie porą tūkstančių, na, jeigu skaičiais bajorų sąjungos visų kraštų atstovai dalyvauja, tai 4 000 siekia Baltarusijos, 3 000 atstovai Ukraina, Ukrainos atstovų netiek ir daug, dar 1000 nesiekia visų kitų mūsų Lietuvos didžiąją kunigaikštystę puoselėjančių organizacijų atstovai, tai ir tarybų nariai, ir valdybų nariai, tai siekia iki 10 000. Na, rinkimų nebus, nieko nerinksim, per daug už nieką nebalsuosim, deklaracijų ir tarybų nepriiminėsim, tačiau vieną šiandieną pasirašysime praeitų metų tęstinumo, praeitų metų balandžio 27 dieną Lietuvos padangėje istorinę Lietuvos didžiosios kunigaikštystės atmintį puoselėjančių 15 asociacijų nariai pasirašė, dabar bus papildyta Baltarusijos ir Ukrainos kilmingųjų parašais. Tačiau visa tai bus po šventų mišių. Šventos mišios šitos skiriamos už mūsų visus protėvius, žuvusius kovoje prieš carinę Rusiją, prieš okupacinę neteisėtą valdžią, pradedant Kosciuškos, Emilijos Pliaterytės, metų neminėsiu, paminėsiu ir paskutiniojo 1863 metų aukų didelis būrys, po kurio šio sukilimo buvo ir sekvestruota, ir atimta, ir konfiskuota netoli 2000 dvarų. Tai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kilmingųjų niekinimas, tyčiojimasis, tai žinoma neteisėtos okupacinės valdžios pasekmė. Tai buvo ir nurašymai į valstiečius, ir skaičiai įspūdingi, tai 75 000 kilmingųjų šeimų buvo atimtos luominės privileginės teisės, nes jie nekolaboravo valdžiai. Na, žinoma, 1905 metais, kai įvyko didysis Vilniaus Seimas, vienas iš pagrindinių momentų, tai ištartų, žinoma, vedė prie mūsų patriarcho Jono Basanavičiaus idėjos, kad bent kokią nors kainą išsiderėti iš carinės okupacinės Rusijos valdžios, nors kokią nors autonomiją. Tačiau puikiai žinome revoliucijos, pirmasis pasaulinis karas, po to vasario revoliucija pačioje Rusijoje, atėjo Leninas, atnešė visiems lemputę ir pas mus gimė vasario 16-oji
spalio 16 buvo pažymėta laikinosios partizaninės vyriausybės sprendimas, deklaracija. Taigi, mylėjau, už visus mūsų protėvius, už didžią mūsų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istoriją ir bus laikomos šventos mišios. Gerbiami mūsų Lietuvos katalikų bažnyčios patriarchai, gerbiamas monsinjore, gerbiamas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vyriausias kapelione, prašome pradėti šventas mišias. Ačiū sėskite. Minėtina diena istoriškai
pašaukate žodį istorikui, profesionalui, jaunimo tarpe įtiriu populiariam, Tomui Baranauskui. Tokia proga, kai minim netrukus būsinčią 110 metų Vilniaus didžiojo Seimo sukaktį, tai man atrodo keletas pastabų bus skirta šiai progai. Prieš 110 metų įvykęs didysis Vilniaus Seimas buvo lemiamas lūžis Lietuvos istorijoje. Tikrasis perėjimas nuo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės tradicijos unijoje su Lenkija prie tautinių pagrindų. Kur vienu vardu tėvynė viską pavadė.
galiu. Džiaugiuosi, kad sulaukiau tos minutės, kad turiu teisę ir garbę stovėti čia, žiūrėti į jūs, didžiuotis į jūs, pagaliau didžiuotis ir savo praeitimi ir savo protėviais. Dėkuoju likimui ir istorijai, kad jie apsukasi ilgą beprotiškai, ilgą ir sunkų ratą sugrįžo. Sugrįžo ten, kur viešpatys jai buvo skirti. Ačiū mums visiems, kad priėmėte į savo ratą. Tebūnie taip, kad galėtume ir po 14 ar po 500 metų didžiuotis tuo, kad buvome čia, buvome sąžininkai, buvome darbštus. Mylėjome savo tėvynę, savo tėvus ir protėvus. Ačiū Jums už tai. Bent jau neišgirdau, kad bus norinčių pasitikėti. Tai šiek dienai mums Dievulis suteikė galimybę tokią valstybę. Gavo teisę suteikti simbolinės, titulinės pareigybės, titulus bei apdovanojimus. Tai pirmai pradžiai. Vincas Oblys.
Istorikai prieš tai garų žmonės kalbėjo. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės.
Kunigas Kamanto ordinas įteikiamas Česlovui Malevskiui.
Telšių krašto rotmistrų skiriamas ir tituluojamas su visomis pareigybėmis, privalančiomis atlikti skiriamųjų dekretų Kazys Drazdauskas. Thank you.
Kontoras, Ričardas Rudimantas, Liučinskas tituluojamas maršalo titulu. Thank you.
Saulius Savickis. Parodys, kaip sugeba valdyti savo ginklą. Kaip jūs suprantate, visi klubo nariai yra apsirūpinę.
kaustyti metalą. Mūsų šarvai sveria nuo 30 iki 45 kg. Kuo šarvai yra sunkesni, kuo apsaugos yra daugiau. Kaip jūs matote, šitas riteris yra apsaugotas beveik maksimaliai, atidengta tik tai nugara. Tai reiškia, kad jisai gali kovoti laisvai judėdamas, valdyti du kartus, vieną kalaviją, pusantrinį kalaviją ir kitus ginklus. Kaip matote, šis riteris puikiausiai valdo tiek kairę, tiek dešinę ranką. Tai nėra paprasta. Aplodim! Dabar parodysim pusantrinio kalavijo ir skydo kardo valdymo techniką. Duok tam dičkui. Taip lengva atsikelti. Dabar bus kova patyrusių karių. Vienas valdys du kalavijus. Kitas pasiėmęs mažą skydą ir kalaviją mėgins paruošti savo sugebėjimus.
Gerai, matėsi. Tau, jeigu tu galėjai šiandien. Palaikom Rytą! Prašome sugrįžti į bažnyčią. Peilio svaidymo meistras pasiruošęs. Į taikinį pataiko iš 40 metų. Ačiū. Sveiki, gyvi.
Man didelė garbė stovėti šitoj pakiloj. Niekada negalvoju, labai jaudinuosi, nors nekartą esu stovėjusi įvairiuose scenose, įvairiuose šalyse, bet ši diena man ypatinga. Nesupajuoju, ne, bet šitas lovas yra ypatingas, šitie žmonės yra ypatingi, jūs esat ypatingi, jūs esat patys šviesiausi, protingiausi, gražiausi, teisingi, gražiausi, ne tik išorė, bet ir savo vidumi. Jūs išlaikėt iš savyje patį gražiausią tautos gyvastį, tautos gyvumą, taip pasakyčiau jūs. Ačiū jums, kad jūs esat, kad jūs susijungiat. Ačiū, kad klausot manęs dabar. Dėkuoju, dar sakys, sakau, man didelė garbė. Dėkuoju jums. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės atminties steigėja valdybos pirmininką, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kilmingųjų palikuonių bendrijos narį, Lietuvos bajorų karališkosios sąjungos narį, grafų Malachovskio giminės atstovą, Lietuvos genealogijos heraldikų draugijos kanclerį Vytautą Savlevičių įteikti kilmės liudijimus kartu su gražiais mūsų gyvašniais žmonėmis ir žiniais kilmingųjų palikuonių bendrijai. Kviečiame Indrė Kulipavičiūnė Sigito. Taip pat genealogija nenusileidžia niekuo su žmonėmis gerbais.
Šarūnas Kliūtis. Jau kad pridarė.
Noreikų giminės gerbas jos lastiuką. Priimamas narių į ordiną ponas dailininkas Arvydas Stanislavas Každailis su titulu Švento Vainiko Adalberto riterio ordino riteris ir įteikiamas riterio kryžius. Thank you.
Į
Minsko kaštelionas skiriamųjų raštų atvyko į Vilnių, Kijevo, taip pat gerieji brangieji, paplokime, kad jie čia atsiekė. Steigimo
kunigaikštystės kilmingųjų susivienijimas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kilmingųjų palikuonių bendrija. Tai yra juridinių asmenų ir fizinių asmenų asociacijos dariniai. Mūsų rankomis sutvėrimai nauji, tačiau tai yra istoriniai buvę